Vaikystėje nebuvo tokių metų, kad su tėvais nenuvyktume prie jūros. Su broliu statėme smėlio pilis, rinkome gintarus, taškėmės bangose, laikėme besileidžiančią saulę delnuose. Prisiminimai neišsitrins iš mano atminties, jie liudininkai tos nuostabios vaikystės. O kiek šelmiškų vakarų praleista su draugų kompanija. Ir vėl, maudynės jūroje, smėlio pilis, ėjimas pajūriu iki begalybės. Gyvenimo ratas sukosi. Su savo sūnumis dariau tą patį ir vėl džiaugiausi, mėgavaus matydamas juos linksmus ir laimingus. Krykštavau kartu šokinėdamas per bangas, kaip vaikystėje. Kas? Bet jūra miršta. Miršta viskas, kas gyva joje. Jūra pavargo mus džiuginti. Mes ją išdavėme, tik imdami, nesirūpindami ją. Negaliu tylėti, negaliu išlikti ramus, nes tie prisiminimai. Grįžtu pas ją, apkabinti ir garsiai iššaukti savo skausmą. Grįžtu atsiprašyti, kad mes galvodami tik apie save, pasmerkėme ją mirčiai. Grįžtu su pažadu, kad ją išsaugosime. Išsaugosime ateities kartoms. Grįžtu ilgai kelioniai. Ar mums pavyks? Ar yra prasmė? Juk ji tokia neaprėpiamai didelė. Tikiu žmonių gerumu, tikiu žmonių tikėjimu į gražesnį pasaulį. Tikiu meilę savo vaikams ir pagarbą gamtai. Mus supančiai aplinkai. Sukurkime galimybę, kad stovėdami ant jūros kranto su savo vaikaičiais ir provaikaičiais, žiūrėdami jiems į akis, pasakytume, mes tai padarėme. Turime galimybę pratęsti prisiminimus apie jūrą. Turime galimybę bendrystei, mes ir jūra, jūra ir mes. Jūra tai kartų ryšys, tai Baltijos krantų žmonių ryšys. Išsaugoti prasmė yra.